kaip mes vadinam, vafliukų, nerimtų pirkėjų, tai jūs jau papuolėt ir ant variklio. 100% batai, aš jums atvyčiauju ten, kaip visi kiti sako, mes ten tepalą įpilsim, kad tas, o jie pavalė, o čia buvo vatradinė. Karočią, o tai žurnaliuga, kur kamera, na? Kur kamera? Alio? Filmuojam ar ne, na? Žurnaliuga, bl**. Kur kamera, na? Tai ten, va, stovi. Kur, na? Viršuj, va. Ai, viršuj, va, tai man ją šnekėt? Jo. Ką šnekėt? Pasisveikinti, apie ką bus video. Tai ką, sveiki draugai? Tikriausiai pirmą kartą taip manęs iš arti nematysit. Bet gal žurnaliuga kadrą visgi pakeis. O gal ir nepakeis. Tai pakeis ar ne? Žurnaliuga pakeis kadrą, jop tvoju mat. Nesimato žmonėm apie mūsų, ką mes šnekėsim šiandien. Opa, kadras pasikeitė. Tai kągi, sveiki draugai. Ir šiandien mes nusprendėm jums parodyti, kaipgi yra iš tikrųjų su automobilių pirkimais iš Amerikos. Lengva tos automobilius pirkti iš ten ar ne. Ir kaip, vėlgi, kaip ir kiekvienoje mūsų serijoje, yra vienas lifehackas, su kuriuo automobilį nupirksite tikrai lengviau, paprasčiau ir greičiau. Parodysi, kaip skaičiavimas padaryti prieš pirkimą. Jo, plius minus kaip išsiskaičiuoti, ką plius minus žinoti ir su kuo, kaip sakoma, visas tas šūdas valgomas yra. O kaip patikrinti? O ką patikrinti tu nori? Prieš pirkimą reikia kažką patikrinti. Ten yra tokie niuansai kaip draudimas ar ten asmuo. Tai, viską pamatysit serijoje, viską parodysim. Draugai, draugeliai, su tais aukcionais, kaip yra iš tikrųjų. Pirmas dalykas, jeigu jūs nesate įmonė ir neturite Coparte užsiregistravę akaunto, patys jūs to automobilį nusipirkti nebegalėsite. Kodėl? Copartas taip apsisaugo nuo tokių, kaip mes vadinam, vafliukų, nerimtų pirkėjų, kurie tik tai, pasižiūrėsiu, va čia nupirksiu, o po to kitą rytą jau, kaip sakoma, persigalvoju, nepirksiu. Tai vat Copartas tom apsisaugo nuo tokių žmonių, ne tik Copartas, jie tie visi ir taip toliau. Tai be akaunto jūs nusipirkti nebegalėsit, negalėsit. Reiškia, reikės pasinaudoti kuo, ogi reikės pasinaudoti įmonę, kuri tai daro. Apie įmonę mes papasakosim vėliau truputį, kurį tai daro, bet kaip ir kiekvienam automobilių puslapį, jūs galit pasižiūrėti tą automobilį. Kokia esmė iš šito aukcionų, jūs pavartyt galit, bet nupirkti negalit. Tai va, pagrindinis dalykas, manau, visus labai toks rūpintis dalykas. Kokį automobilį geriau nupirkti iš Amerikos? Daužtai priekį, į galą, į šoną, skendusi, su mechanical damage, ar ten, nežinau, apvogta ir taip toliau. Tai, manau, su žurnaliuga to jums ir papasakosim, kad turėtumėt kažkokią susidarę nuomonę, ką ieškoti. Nes patikėkit manim, jeigu jums atrodo, kad, čia daužtas į priekį, arba į galą, vienodai tas remontas kainuos. Tikrai ne. Tai pradėkim ir papasakokim. Kaip pavyzdys, paimsim šitą audinę. Kaip pavyzdys, tiesiog. Vat susiradot jūs Audi A6, ten nežinau, arba RS6 kokią nors, iš Amerikos, fainą, greitą mašiną ir daužta į snukį. Tai pirmas dalykas, surinkti automobiliui snukį yra brangiausias. Mano nuomonė, kodėl? Žibintai bus subirėjęs bamperis, kapotas, sparnai bus sulankstyti, radiatoriai bus sulankstyti, skylę. Sekantis dalykas dar, jeigu bus į priekį daužta, kaip pavyzdys, sulaužyti ir visi televizorių laikikliai. Sekantis dalykas, atrodo, galimai jo smūgis būtų paprastas, kaip buvo vieną kartą pas mane su BMW. Atrodė smūgis paprastas, bet kai ėjo smūgis su visa kasetė radiatorių ir taip toliau, prispaudė prie variklio. Galvoju, nieko baisaus pakeisiu, ten tos įtempėjus, visus rolikus vadinamus ir taip toliau, ir viskas bus gerai. Sudėjau visą tą snukį, sudėjau visą variklio mechanizmą, kuris varo diržus ir taip toliau. Ko pasiekoja, pas man apatinis škyvas klyba. Nuvažiavau į Baltarusiją, nes Lietuvoje nebuvo kur pirkti to škyvo. Nuvažiavau į Baltarusiją, iš ten pasiėmiau tas škyvą, parsivežiau į Lietuvą, susidėjau, vis tiek jisai klyba.
Nuo smūgio sulankstė man veleną. Variklis dirbo tvarkingai, bet buvo tokia problema. Teko keisti variklį. Tai va, jeigu į priekį automobilis daužtas, patikėkit manim, remontas bus brangokas. Nes niekas nežino, ar palies variklį. Jeigu palėtė variklį, kaip pavyzdys, nežinau, ten, paimkim vėl M5, M3, bet kokį mašiną. Jeigu palėtė variklį ir kaip pavyzdys sugadino bloką, kur kažkas prisisuka, tai ruoškitės, jeigu gerai, jeigu galima bus suvirinti kažką ten aliumą ir taip toliau. O jeigu bus ten skylė tokia, kad nebepataisomai, tai jūs jau papolėt ir ant variklio. Tad atsakingai žiūrėkit tos variantus, kur yra daužta. Varom sekantį dalyką parodysim. Dar ką turiu pridurti. Kaip pavyzdys, pas jūs nuėję lonžeronai yra. Sulankstyti. Jau yra problema kokia. Reikės išiminėti variklį, jeigu daryti kokybiškai. Išiminėti variklį, virinti lonžeronus, ko pasiekoja, kaip pavyzdys. Mano manimu, tokiai mašinai sudėti snukį, kaip tu galvoji, žurnaliuga? Lempas 1,5, bamperis 1,5, griliai 500. Karočią, grubiai paimam 6 tūkstančius. Jo. 6 tūkstančiai sudėti šitam automobiliui snukį. Einam prie sekančių dalykų ir po to sulyginsim, kur bus pigiau. Paėmėm šoną, daužtą į šoną. Manau, kad matėt vieną lietuvišką blogerį, kuris nusipirko automobilį ir turi čia va tokį nedidelį, pavadinkim, smūgį. Atrodo, kad jisai nedidelis. Bet iš tikrųjų, kad tą smūgį sutvarkyt, jam teks, aš taip galvoju, lupti variklį, nes reikės virinti visą stakaną ir taip toliau. Ir bus keičiama ketvirtis, pavadinkim taip. Tai už šitą remontą, aš manau, tikrai jisai nemažai sumokės, nes čia reikės pervirinti nemažai, o dabar kaip paaiškinti techniškai visą tą dalyką. Kėbulas susijungia iš labai daug visokių dalių. Tai vat kėbulistui, kuris tą dalyką darys, labai bus sunku viską atstatyti, ko pasiekoje išaugs valandinis užimtumas jo, o kaip mes žinom, kėbulistai ima už valandas. Bent jau tos kėbulistus, kuriuos aš pažįstu. Ko pasiekoje, tas remontas išaugs. Ir dažyti reikės daug, ir saloną jam ardyti ten reikės ir taip toliau. Tad žinant jį, jisai greitai sutvarkys, rankas turi, bet kaip pavyzdys kaip jūs. Tokie paprasti žmonės kaip mes, kurie, mes mašinom užsiiminėjom, remontuojam ir taip toliau, tai mes plius minus žinom. Tad iš šoną, kaip pavyzdys pistelta, jeigu būtų mašina, tai paimkim iš šoną normaliai, prabraukta normaliai. Tai papolimas ant slenkščio, 2 durų, sparno kaip pavyzdys, važiuoklė užliesta bus ir taip toliau, tai paimkim grubiai, durelės ten, nežinau, po 100 eurų, slenkstukas 105 eurų. Veidrodėlis ten, nežinau, kiek jis, šitas brangus, man rodos, bus, 500 eurų, sparnas ten, kaip pavyzdys, nežinau, 300-400 eurų, grubiai. Ir gerai, jeigu nereikės daryti kėbulinių darbų. Ta prasme, jeigu nebus užlankstytas slengstis, dar kažkas, tai jums pasisekė, tada jo, neblogas variantas bus, tokius mes dažniausiai stengiamės ir pirkti. Tada galinį ketvirtį, kaip pavyzdys, jums, jeigu nėra baisiai, padarys kėbulistas, išlygins, durelės pasikeisit, nusidažysit, viskas ir viskas. Tai čia netgi tuo atveju, kai jūs automobilį tą pardavinėsit, nebus žmonių atbaidymas, kai jie įsives VIN kodą kur nors, kaip pavyzdys, ir pasižiūrės tas ataskaitas. Tai kaip pavyzdys, snukį suremontuoti 6 tūkstančiai, bakaviną suremontuoti, dvūškę grubiai. O jeigu į fūrą įvažiavo? Jeigu fūra įvažiavo, aš tada to pasakysiu taip, jeigu jinai bus taip kaip bananas kreiva šitą mašiną, tai jos geriau net ir neimti ir, ką tu su ją padarysi? Visą kėbulą reikės tampyti, lyginti, kažką daryti čia, aš nežinau, čia nebent turi būti, kaip pavyzdys, jeigu šitos mašinos rinka 200 štukų, tai jinai Lietuvoje su mokesčiu su visko turi kainuoti, tada, nežinau, 2000-3, tada gal apsimokės kažką čia tampyti, daryti, bet abejoju. Su galų. Asmeniškai man būtų projektas įdomesnis su galų. Kodėl? Aš jums papasakosiu kodėl. Jeigu mašina yra daužta į galą, kaip pavyzdys, pas jūs nukenčia bagažinė, bamperis, žibintai, galimai išmetimas ir kėbulo dalis, kur yra atsarginis ratas. Aišku, čia visi tie prie bamperio laikikliai, smūginiai, tos apsaugos visos ir taip toliau, bet kaip pavyzdys, žibintai, kiek žurnaliuga kainuoja audiniai žibintai? 700 eurų. 700 štuka 2,
Bagažinė, aš manau, kokiu 200 eurų. Taip ar ne? 200 eurų ir bumperis, 500 maksimum. 500. Tai va, grubiai 2 štukos, grubiai kalbant. 2 štukos remonto, jeigu smūgis nėra didelis. Jeigu smūgis yra didelis, reiškia, pas jūs bus užlankstytas. Va čia va, visa šita vieta, kur yra atsarginis ratas. Va čia. Bet čia sulankstyti bus sunku, yra visokios apsaugos, būtent šitoj mašinai. Bet jeigu pas jūs yra sulankstyta šita vieta, patikėkit manim, nėra čia nieko baisaus. Yra geri meistrai, kurie atitampys tą šikną, pavadinkim taip, arba pervirins jums tą galą kažkiek. Ir ko pasiekoje, kaip pavyzdys, galą jūs nupirksit už, nežinau, kiek ten tie ketvirčiai kainuoja, 500 eurų, gal truputį daugiau. Tai 2 štukas eurų ant šitų navisuchos, kaip sakoma, ir štuką eurų ant dalių. Ir štuką eurų, aš manau, jums, kad tą galą sutvarkyt. Ko pasiekoje 4000. Aišku, ten su dažymu, su viskuo, dar kažką ir taip toliau, išaugs kaip pavyzdys iki 5. Bet mes neskaičiavom ir priekį, kad jį reikia dar nudažyti normaliai. Ir ten visos tos kitos atrakcijos. Tai ką aš noriu pasakyti, iki ko aš noriu davesti visą šitą reikalą. Iš kurios pusės, ta prasme, geriau, kad būtų tas automobilis muštas. Į snukį brangų, į šoną ne taip brangų, į galą brangoka, bet nereikia labai daug bėgioti, ieškoti visokių smulkmenų. Nesakau, čia galas pačiai lengviausiai surenkamas, nes nėra ten jokių daviklių, dar kažko. Tiesiog bumperis, išmetimas, bagažinė, žibintai ir ketvirčiai tie. Juos 100% duodu, kad dažniausiai atitampa arba tiesiog pervirina. Tai dėl to protingi žmonės visą laiką renkasi arba šonas, kad būtų pistas, arba į galą. Nes gale, kaip ir sakau, nėra tų tiek daug smulkmenų, iš kurių susideda po to didelis praisas. Kaip pavyzdys iš priekio, ten nežinau, tie patys parktronika, jųgi niekas kartu su bumperiu neparduoda. Jie reikalingi atskirai, ten posparniai, distronikai, šmonikai ir taip toliau, ten plasmasės tos visos, ten labai daug išeina visas tas praisas. Tai vat patys ir galvokit, kas labiau apsimoka. Į snukį, į šoną arba į galą. Aš jeigu rinkčiausi ir ieškočiau į galą. Aišku, žiūrint vėlgi kokią mašiną. Jeigu jinai aliumininė eina, tai va čia jau yra problemos visai kitos. Aliuminis sunkiau tamposi, brangiau virinasi ir taip toliau. Tad prieš kažkokį automobilį pirkdami, susidarykit, pasianalizuokit, kas taip yra automobilis, iš ko jis sudarytas ir taip toliau. Ir tada pasiskaičiuosit, kaip yra iš tikrųjų. O sekantis koks dažniausiai damages yra? O kaipgi Lukašo mėgstamiausias stogas? Aha, stogas. Jo, gerai, šitą pastebėjai. Tai kaip pavyzdys, pas Lukašą buvo stogas, ane? Kiti žmonės, stogas, čiagi taip brangu yra, ten mašina, čia viso, jinai ten pametusi visą tą konstrukciją ir taip toliau, jinai nebesaugi ir taip toliau. Stogas. Kaip pavyzdys, nežinau, o kas žurnaliuga gali būti su stogu, jinai tiesiog ant stogo neužvirs. Tai jinai arba bus į snukį daužta, kaip buvo pas Lukašą, arba, kaip pavyzdys, jinai apvirtusi buvo, ne? Stogas labai paprasta. Bam, bam, bam ir iki čiava. Audiniai bus sunkiau, nes audiniai eina monolitas, stogas, F-ki, kaip pavyzdys, eina stoikės ir atskirai virinama skarda apdailinė stogo. Tai Lukašui pasisekė, jam tik tai pervirino apdailinę stogo skardą. Jam tas remontas apsiėjo su visais kebuliniais, ten kur buvo įlinkimai, visi tie atitampi ir taip toliau 500 eurų. Tai čia tikrai nėra brangu, stogą jisai nupirko už 100 eurų. Žmonės bijojo kiti, jisai surizikavo, nežinau, bus minusinis ar pliusinis projektas, bet surizikavo, nupirko tokią, kokia yra. Tikrai minusinis. Tikrai minusinis, paliubomų 100%, bet jau jisai surinko. Tai grįžtam prie stogo. Tai Lukašas nupirko už 100 eurų stogą su liuku, jam jį pervirino, dažytoje perdažė, specialiai jį užparino, kad jisai nusidažytų tą stogą į juodą, nes balta su juodu stogu mašina žiūrisi žymiai gražiau. Tai stogas, aš jums pasakysiu galimai, kad irgi žiūrint koks automobilis, kaip pavyzdys, jeigu BMW, kur eina per vidurį,
ta juosta, kur galima atsigręžti visą tą skardą ir taip toliau. Tikrai nėra brangus remontas. Stiklus išsipjauti, nežinau, po 30 eurų, išsirdysit saloną patys ir kėbulistas jums pervirins tą stogą, nusidažysit ir bus viskas čiki-piki. Jeigu nebus liestos stoikės, aišku, jeigu stoikės yra liestos, vis tiek žmonės daro, labai daug visokių lėlių yra ir taip toliau. Niekas nežino, ar šitą audinį nebuvo su pervirintų stogu, bet kai aš ją pats savo rinkausi, tai viskas buvo patikrinta, tai jinai tikrai nėra pervirinta ar dar kažkas, bet yra žmonės, kurie nesinaudoja jokiom paslaugom, kaip pavyzdys, ir perka, man patinko, turiu šaibų pafikimų. Tai vat, kai kurie žmonės taip ir papuola. Tai stogas nėra brangu, šonas nėra brangu, snukis brangu, galas kažkiek brangu. O jeigu apsivertęs buvo automobilis, imt ar neimt? Nu tai vėlgi, tai jeigu jisai apsivertęs, tai per stoikės atpjauna stogą, naują šna ir viso. O gal kabriolėtą padaro? Arba kabriolėtą padaro. Bulia žurnaliuką primesk, jeigu kokią rast M5 SM ir kabriolėtą padaryt. Kabluką. Tai va, sekantis dalykas, kokiegi dar iš ten būna automobiliai. Dar būna flūdai, skendė. Asmeniškai pats nebuvau nei vieno dar skendolio nusipirkęs, bet planuose tikrai yra, noriu surizikuoti, nes skendolį pirkti čia yra labai didelė rizika. Labai didelė rizika, kodėl? Gerai, jeigu tas automobilis tiesiog stovėjo ir vandens buvo, kaip pavyzdys tiek, kad per filtrą, oro filtrą nepritekėjo vandens į variklį. Ta prasme, kaip pavyzdys, jeigu vandens buvo iki tiek. Aišku, salonas jau plaukė, ir taip toliau, bet iki variklio dar tikrai nedatekės, nes filtradėžės truputį aukščiau stovi. Gerai, jeigu nepritekėjo. Jeigu pritekėjo, batai. 100% batai, aš jums atvyčiauju ten, kaip visi kiti sako, mes ten tepalą įpilsim, kad tos cilindrus ir stumoklius išjudinti ir taip toliau. Tam varikliu jau amen. O yra skirtumas nuo vandens, tengi yra ir jūra su druska ten? Tai va, tame ir esmė, kad jeigu, kaip pavyzdys, kaip čia lietuviškai jisai vadinasi? Priesnąją vadą. Jūrinis. Priesnąją vadą. Upėtakis. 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 Upėtakis čia žuvys žurnaliukas. Karočią, jeigu vanduo normalus, nedruskėtas, viskas gerai bus ten su jūsų visais tais blokais ir taip toliau, bet jeigu su druskom, tai visi blokai, kurie yra, kaip pavyzdys, dažniausiai blokai kur? Prie sėdinių ir po tais visais rычagais, apdailom ir taip toliau. Tai kokia rizika yra? Dažniausiai aukcionuose rodo, kiek buvo water linija, kiek buvo vandens, bet ten irgi yra tokie šaunus išradingi pirikupčikai, kurie automobilį tą nusipirka, kaip pavyzdys vandens buvo va tiek, o jie taip pavalė, va čia buvo water linija. Jūs toks, fignia, čia nieko nebuvo, paskendęs, paimsiu. O ten atvažiuoja, ten visas salonas supilės. Tai su waterfloodu baisu, bet žinau daug pažįstamų, kurie tikrai sužaidė tą loteriją ir laimėjo, wow, tiesiog. Vieną pažįstamą turiu, jisai parsivežė Camaro, neatsimenu dabar tik tai koks variklis ir taip toliau. Tai viską, ką jisai padarė, buvo Camaro be raktų ir tipo flūdas. Viską, ką jisai padarė, tiesiog raktą pasidarė ir viskas, tas automobilis užsivedė, nedūmino, važiavo ir viskas buvo tvarkoj. Tiesiog buvo paprastas vanduo, be druskų ir taip toliau, jokių blokų nesugadino, ten kažkokia, aš atsimenu, jisai pasako, kad kažkas ten buvo toje Amerikoje ir tiesiog paprastas buvo vanduo, ne jūrinis. Ko pasiekoje laimėjo tikrai nemažą sumą pinigų, kai tą automobilį pardavė, nes flūdų dažniausiai žmonės bijo, nes tai, sakau, labai didelė rizika yra ir dėl to jie yra pigesni, bet jeigu kortą paeina, tai galim pasikelti tikrai normaliai babkių, arba jeigu ieškote savo, tai, kaip sakoma, laimėti gerą automobilį už pigiai. Tai ką, kokie mechanical damage būna? Mechanical damage. Tai pirmas dalykas, dažniausiai kokie jie būna. Variklis, dėžė, diferencialai visokie ir taip toliau. Bet yra ir kiti atvejai, kai, kaip pavyzdys,
automobilis pravažiavo per bordiūrus, nunešė savo pusę variklio apačios, būna tokių variantų, esu susidūręs, pusę dėžės, sulankstė ten visą su apačia ir taip toliau, jūs per aukcioną to nepamatysit. Tad vat reikia būtinai atkreipti dėmesį į visą tą mechanical damage, nes nebūtinai ten gali būti, kaip pasakykim, ragai, batai varikliui. Ten gali būti dar ir visas dugnas sulankstytas. Ko pasiekoje, papuolat ant dar didesnių babkių. Kodėl didesnių? Variklis, dėžė, kėbulas, visi šitie statramščiai, atramščiai, atraminiai, visi šitie, kur variklis laikosi ir taip toliau. Ir tas praisas išauga dar daugiau. Kaip pavyzdys, jeigu jūs perkat, vėlgi, imam pavyzdį, BMW M kažkokią ten. Variklis kainuoja nepigiai, 10 štukų. Remontas kainuoja irgi nepigiai, 10 štukų. Skendęs automobilis kainuoja irgi nepigiai, remontas gali kainuoti ir 20 štukų. Tai vat, visas tas dalykas su Amerika yra loterija. O loterija didžiausia kodėl? Todėl, kad, kaip pavyzdys Lietuvoje, jūs automobilį nusipirkę galite papisti protą pardavėjui. Kažkiek bent jau, gal jisai kažką kompensuos, dar kažką. Bet Amerikoje jokių garantijų nėra. Jūs automobilį tą nusipirkot, jisai parplaukė pas jūs ir viskas. Jūs su tuo ir pasirašot tuos visus sutartys ir taip toliau, kad automobiliui pretenzijų jokių neturėsit ir neturit. Nes tai yra aukcionas. Ką jūs pamatėt, tą jūs ir nusipirkot. Ko pasiekoje? Atvažiavo kaip pavyzdys, nežinau, ten ragai, batai, nežinau, ten neturėjot labai daug šaibų, nusprendėt paimti F30, 328, mechanical damage, pagalvojot, kad ten gal variklis užlinkęs, grandinė kokia nušoko, ten 200 ridos sutvarkysiu, viskas ten normaliai. Atvažiuoja, o ten pusė dugno nėra, nors ir ratai lygiai stovi, pusės dugno nėra, ko pasiekoje? Variklis, dėžė, pasiskaičiuojat ir tvarkyti neapsimoka. O ką daryt? Leis dalim, tai pas jūs nei variklio, nei dėžės, nei pusės tos kėbulo. Jūs ką tik tai galėsit parduoti, tai tik tai, kaip sakoma, visą šitą navisuchą, kapotą, bamperį, ten saloną, jeigu buvo geros komplektacijos ir taip toliau. Iki ko aš visą šitą temą vedu? Kad reikia ne taip, kad pasitikėti, va draugelis turi Coparty accountą, jisai mums padės, nupirsim ir taip toliau. Reikia ieškoti patikimų vežėjų ir automobilius pirkti iš patikimų rankų, tai yra iš draudimo ir taip toliau. Ir toliau mes serijoje papasakosim, kaip automobilį patikimai nupirkti, kaip jį apskaičiuoti plius minus, kad nebūti bačkoj ir per kur vežti, kaip rasti ir vapšė pas ką pirkti ir, blėt, ką su juo daryti vapšė. Tai varom gal jau normaliai kur nors, kur šilta, ir prie kompiuterio, kur galėsim parodyti vaizdu, ne? Tai ką, hebrytė, esam prie kompo ir ką mes pasirinksim, per kur vežti. Jau manau, iš praeitų video žinot, pažįstat mūsų, kaip sakoma, kolegas, tai yra BitPro. Kodėl jie, atsakingi žmonės, dirba tvarkingai, veža kaip reikia, kaip sakoma, ir už savo žodžius atsako. Tai kodėl visą laiką sakau pasirašyti ant jų Instagramo. Ant Instagramo pasirašyti tam, kad galėtumėt matyti, kokie variantai yra šiam momentui. Jie pasirenka ir įkelia į Instagramą variantus tos, kurie jų atžvilgių yra adekvati kaina ir galimai bus įdomus tas automobilis klientų. Tai vat kaip pavyzdys, užeinam tiesiog ant jų storių ir vat mes matom, yra daug visokių įdomių variantų. Mes su žurnaliuga, taip kaip jisai Audi fanas ir kol kas aš Audi vairuoju, radome ten pas juos A7. A7 galima nupirkti už 5,5 tūkstančių eurų plus muitas. Tai vat, atsidarom tą A7, užeiname Copartą ir ką mes tam Copart'e matom. Audinė pista, kaip ir sakiau, įsnukį. O kas pista, transikai? Tansiukai jo galimai, babajus koks nors vairavo, šovė airbagai yra, negerai. Kojo airbagas. Ką tu dabar darai? Aš žiūriu automobilio nuotraukas ir pabandysim paskaičiuoti matematiką ir kas apskritai gausis iš šito, ar čia
Minusinis variantas ar pliusinis, išeis uždirbti, ar apsimoka savo tą automobilį pirkti, kaip pavyzdys, sutaupant, nes aš manau, kad V6 3 litrų benzininė audinė Lietuvoje vis tiek kainuoja pinigėlių. Tai va, tai ir bagai šovė, rida pas mus nedidelė, 118 mylių, čia gaunasi apie 180 tūkstančių plius minus. Netgi pilnas bakas užpiltas automobilė, va taip pat. Ko pasiekoje, ką mes dabar matom? Lonžeronas kaip ir nepaėjęs, iš viršaus. O kaip iš tikrųjų bus, čia jau klausimas. Tai kapotas, žibintas, bamperis, sparnas, posparnis, ratlankis, durelė, manau, bus pažeista. Taip, pažeista bus durelė kažkiek. Ir dabar prisimetam plius minus, kiek čia gali kainuoti. Tai žurnaliukai, kaip tu galvoji, kiek bamperis A7, tai tugi pirkai turi žinot. Štuka bamperis, kapotas kiek, irgi apie štuką, manau. Žibintas čia koks pas mus? Full lėdas, jo. Žibintas kiek? Pusantros. Čia jau 3,5. Sparnas dupiam. Sparnas dupiam. Durys dupiam. Dupiam. Slengstis gyvas ar ne? Slengstis. Paliubomų reikės daryti ir kebulinius čia. 105 slengstis. Ir galinis sparnas va irgi turi įlinkimą. Karoči, grubiai pitakas remontui. Čia grubiai, net ne grubiai, čia plius minus pitakas. Tai va 5,5 perkam, kaip pavyzdys. Reikia parašyti BitPro, paklausti, kiek kainuos transportavimas ir visa kita. Tai tu kol kas parašyk jam. Tai va, ko man ir patinka, kad parašai, va, netgi dabar va ir patikrinsim tiesiog, kiek užims laiko susisiekti su jais, kad jie mums greitai atrašytų. Taip, laba, Audi A7. Davai prikolo. Kiek sumoki šiais? Nesiūs, davai prikolo, timerį pastatysim, už kiek atrašys. Davai. Va dabar nusinčiu pirmą SMS-ą. Toj pala. Kol atrašo mums BitPro, kol paskaičiuos, pasakys kas kiek, kaip patikrinti per kopartą, iš kur tas automobilis, bet dažniausiai aš tau pasakysiu žurnaliuką taip, kad BitPro kelia tik tuos automobilius, kurie yra nuo draudimo, po draudimo. Ta prasme, jie nekelia lėlių, nes patys nenori rizikuoti ir parduoti žmonėm kažkokį triperioką. Istorija, pasiemat viskas paprasta, pasiemat vyną, įsimetat į Google, Bet kopartai pilna vyną nerodo. pasiemat lotą, Lot number. lot number, įsikeliat į Google, išmeta ne tik kopartą, išmeta kokią nors kitą websaitą ir ten atsidarot ir pamatot VIN numerį. VIN numerį įmetat į Google ir žiūrit, iš kur tas automobilis yra, buvo ir bus. Tai vat kaip pavyzdys, yra kita svetainė, nesakysim kokia. Ir čia atrodo, kad insurance company, čia draudimas, netgi yra visi dokumentai to automobilio kopijos yra padarytos, kur galėsit pamatyti, iš kur jinai, ta prasme, ar tikrai draudiminė yra. Kodėl aš būtent šneku apie draudiminės ir taip toliau, o ne ten lėlės kažkokias užsleptas. Nes dažniausiai su kitom lėlėm būna kaip. Manau, žurnaliuką gal galim kaip nors rasti ir parodyti žmonėm, kaip būna. Kai automobilį žaidžiasi, ten nežinau, porą šimtą kartų, ta lėlė užslepta ir koks nors neatidūs pirkėjas, kada nors vis tiek ją nuperka, nes nepasižiūri tam tikrų aspektų. Taip. Tai davai greitai dabar surandam automobilį, kuris dažnai... Va, žiūrėk, jau atrašo. Praėjo 2 minutės. BitPro jau atrašo, jau man rašo, vat matau. 2 minutės užima. Sveiki, iš storių. Taip. Davai greitai tada surandam lėlė kažkokį, kurį pardavinėjasi kopartai. Davai. Pasižiūrėsim, kaip, ar galima iš fotkių atpažinti tą lėlę. Taip, davai. Tai va, kaip ir sakiau, pabandysim rasti lėlę. Tai kaip pavyzdys pas mus dabar jau pamėgta jaunimo irgi mašina, 8-tukas, kabrio. Nu ir ką mes matom? Ką mes matom? Buvo pisteltas,
ganėtinai normaliai, neblogai. Ir ko pasiekoje, automobilis buvo parduotas už 202 tūkstančius su pusę. Ir toliau jau prasidėjo to automobilio istorija. Už 207 tūkstančius jisai buvo jau parduotas vėliau su mažesnių daužimų. Vat tokių vat. Kapotą plaktuko atstukseno, sparną kažkokį nuo kitos mašinos įdėjo, ratą atgal prištampavo, airbagus į vidų sukišo visus ir pagnala, kaip sakoma, ta lėlė parsidavinėt. Parsidavinėt už 39, už 27, už 27 ir po to už 30 jau ją pradėjo pardavinėt. Ko pasiekoje? Už 30. Jau ir žibintas netgi už 30 atsirado. Šioks toks. Ir bagai tie patys, kaip ir buvo. Ir tas automobilis niekam nereikalingas. Vieną aukcioną, antrą aukcioną, trečią aukcioną. Kaina krito, jinai krito ir krito kas mėnesį. Ir vėliau tą automobilį, aš nežinau, kiek čia aukcionų jinai sužaidė, ir iki šiol, kaip aš suprantu, jinai nėra parduota. Ir pasižiūrim, kas čia su ją dabar paskutiniam aukcione buvo. Viskas lygiai tas pats. Nieko nepasikeitė. Sparną iš flakono galimai užpūtė. Arba čia taip specifingai paveikslavo aukcione tą automobilį. Vis tiek viskas baisu. Ko pasiekoje, kaip pavyzdys, tą automobilį nupirko už 22,5 tūkstančių, bandė prastumti už 30, vėliau už 27, kaina krito, dar kažkiek pakrito, dar kažkas, po to dabar iki 13 nukrito ir niekam jinai nėra aktuali, nes mato istoriją žmonės. Tie, kurie pratingi, dėl to automobilio neperka, bet kai kurie yra žmonės neatidus, vis tiek tą automobilį įsigys. Tai dėl to ir sakau, rinkitės patikimus vežėjus, tokius kaip Bitpro, jie kelia ne lėlės, o būtent tos automobilius, kurie yra iš draudimų atstovybės. Nebūtinai tie automobiliai, kurie yra pas juos Instagrame, galite pasirinkti bet kokį kitą, parašyti jiems, jie jums atsakys ir papasakos, ar geras tas automobilis, ar negeras, už kiek jisai atsistos ir taip toliau. Tai žurnaliuką atrašė man Bitpro ir kągi mes turim. Ogi atrašė, kad automobilio kaina su transportavimu gaunasi 5500 eurų iki Kauno, plus muitas 10 procentų, tai 5,5 plus 10 procentų muito 6,5 plus PVM-as plus krova grįžus automobilį 400. Ir turim mes 700 grubiai eurais už tą automobilį. Tai kaip tu galvoji, verta ar neverta įpirkti? Tai čia bus nesurinktas automobilis. Taip, čia jisai nesurinktas, be nieko ir taip toliau. Kiek dabar šiuo metu kainuoja normalios būklės Audi A7, 3 litrų benzininė ir taip toliau? 13-15 tūkstančių. Tai mes su tavim skaičiavom, kad grubiai apie pitaką remontas gali kainuoti, ne? Jo. Tai apie pitaką remontas, tai gaunasi plus 5 tūkstančiai, čia mes grubiai kalbam. 12 720 eurų. Jinai gali kainuoti. Plus dar dasideda vis tiek ten su europinimai, ekspertizės ir taip toliau, grubiai dar 500. Ir gaunasi 13,2. Ko pasiekoje, jeigu pirkt žmogui savo, jeigu žmogus tą automobilį pirktų savo, tada taip, apsimoka jį pirkti. O komplektaciją tu žiūrėjai tos Audinės? Nėra jinai čia labai tokia prifarširuota kaip pavyzdys kaip tavo. Tikrai nėra labai prifarširuota, bet S-Line'as ir taip toliau, tai, sakau, jeigu pirkti savo, kaina gera. Jeigu mėgstat Lego pažaisti kaip mes, kaina gera, išeina pliusas, nes vis tiek, čia mes paskaičiavom grubiai. Aišku, galima rasti pigesnės detalės kažkur Lenkijoje, Latvijoje,
dar kažkur. Ir galimai visas tas procesas pigiau kainuos. Jeigu kainuos pigiau, reiškia, galima bus ir uždirbti. Tai kaip tu, žurnaliukai, galvoji? Minusinis čia projektas būtų ar pliusinis? Žiūrėjim, kaip daryti. Jeigu tvarkingai, tai minusinis. Taip, jeigu daryti tvarkingai, kaip mes ir darom, gali būti, kad jisai bus minusinis. Jeigu daryti visą tą automobilį idealiai, tai jeigu savo daryti, verta vis tiek. Bet jeigu daryti pardavimui, idealiai, tai tikrai nebus verta. Ko pasiekoje, paėmus tuos visus projektus, visus amerikietiškus automobilius ir taip toliau, galima iš to spręsti, kad žmonės taupydami surinkinėja tas automobilius iš šūdų visokių, kaip sakoma, iš vieno šroto, iš kito, bamperiai sulipdyti iš dviejų ir taip toliau. Dėl to ir gaunasi visa šita nesąmonė, kad amerikiečiai sulipdyti yra bele kaip. Ko pasiekoje, žmonės ir bijo jų. O M-kę verta pirkti? O M-kę pirkti, tai manau vis tiek verta. Pigesnės kainos tu niekur nerasi tą M-kę. Primės kokį variantą iš M-kę. Kokį mes variantą galim primesti iš M-kių? Tai blemba. Davai su mažesnė ryda, kokią paėmam. Pamparam. Kaip pavyzdys, bus už 5 valandų aukcionas. M5, bet slyva. Irgi labai aktualus variantas. Jų labai yra mažai Lietuvoje. Apskritai mažai tų slyvų yra likusių tvarkingų, tai dabartinė stavkė yra 3050. Galima nupirkti ją dabar už 13,5. Aišku, čia gal kaina truputį didoka, bet kaip pavyzdys, jeigu jūs radot tokį automobilį, jūs netenkina kaina, už kurią galima nupirkti dabar, rašot Bit Pro ir pasiūlot jiem kainą, kad jie sudalyvautų aukcione. Kaip pavyzdys, jūs ten galite mokėti 8000. Parašot Bit Pro ir Bit Pro bando tada žaisti su to automobiliu, kad galima būtų jį laimėti. Tai gal sužaidžiam šitą M-kę, ne? Įdomu būtų, ar ne? Dar ir mechaninė dėžė primesk. O būtų įdomi tokia mašina? Būtų įdomi ganėtinai, nes mechaninė dėžė, plus juoda, plus nebus supūvusi iš Amerikos jinai. Aišku, iš nuotraukų. Blemba, Lietuva, aš tau pasakysiu, apie 20-25 kainuoja tokie automobiliai. Kas čia su ją dabar yra, pasižiūrim. Mechanical damage. Bet variklis užsikūręs. Bet žinai, koks didžiausias minusas? Rida 249, 246 mylių. Čia apie 300 štukų ridos. Tai aš manau, bus ragai varikliui. Tai kaip pavyzdys, žiūrėk, laimim ją, jeigu už 8000, kaip pavyzdys, su visais mokesčiais, tai kaip pavyzdys, pasiskaičiuojam. Įmam, kad kaip pavyzdys laimėjom už 8000 eurų ją. Tai 8 plus 21 procentas, plus 10 procentų, plus 400 eurų krova. 11 štukų jinai kainuos Lietuvoje. Jeigu ragai varikliui, jeigu galima jį atstatyti, suremontuoti patiem, o nekeisto variklio, kaip pavyzdys į variklį pitaką įkišti reikės, plus 5000. Tai 16 000 ir manau vis tiek ten dar visokios smulkmenos ir taip toliau ten dar plus, kaip pavyzdys. Tai reikės iš karto engalais padaryti, iš karto M-paką uždėti. Tai M-pakas yra M-kę. Žurnaliukai, tu pėtakis man rodo šiandien. Tai karoči, 19 štukų jinai kainuoja. Lietuvoje su visko, kaip pavyzdys, su varikliu, jeigu reikės tvarkyti ir taip toliau, taip yra didelė rida, dėl to yra didelė rizika, bet... Ir mašinai, ne 5 metai. Taip, ne 5 metai automobiliui, bet nėra rizikos, kodėl, mechaninė dėžė, variklį mes sutvarkom, viskas. Varikliui reiškia, mes galim duoti kokią nors garantiją, jeigu mes imtume tą automobilį pardavimui. Ko pasiekoje, tas automobilis, taip, didelė rida, žmonės nelabai jos domins. Bet paprastas žmogus nepirks M5 atram 9. Kodėl ne? Jeigu
kaip pavyzdys, nežinau, turiu vieną pažįstamą, jisai nu labai mėgsta slyvas ir taip toliau. Jisai sako, būtų koks nors variantas, už ganėtinai nebrangiai, sako, pofik man rida, svarbu, kad būtų tvarkingas variklis, aš nupirkčiau. Nu tai va. Bet nauja M su tokia rida jau ne. Ne, nauja tai ne, čia sena mašina, čia legenda, lygiai tokia pati legenda kaip ir M5 šiam, tai dėl to tam automobiliu yra paklausa, aišku, reikia rasti mėgėją. Mėgėją, nes čia vis tiek sena mašina, brangiai kainuoja, bet automobiliai tokie vis tiek auga kainoj, aišku, geriau būtų rasti pigesnį. Atėjo klientas pirkti mašiną, netai raktą padėjo po ten, kur karočiui užsidarė mašiną, bandėm atidaryti, nesmė. Tai va, su tais automobiliais iš Amerikos, grubiai sakant, tam tariant visą tą temą ir taip toliau. Jeigu reikia automobilio nelėlės, su gerais vežėjais ir taip toliau, tai žinot, kur kreiptis, tai yra BitPro. O jeigu įdomu automobilis iš Amerikos ir plius minus ar verta ar neverta, parašykit man, pabendrausim, kai turėsiu laiko, galėsim ir sutvarkyti, jeigu reikės, tiek dažymas, tiek karočiui viskas. Norėčiau užklausti, o mane BitPro rado automobilį, kas po to vyksta? Kai BitPro randa tą automobilį? Nu jo, tau patinka kaina, ką tu parašai? Nu tai viskas domina, perkam. Pervedat pirmą dalį už automobilį, kad jie galėtų sumokėti už jį aukcione. Ir vėliau, kai automobilis jau grįžta į Lietuvą, sumoka atsekančią dalį, tai visus tos transportavimo išlaidas, krovimo, iškrovimo, ką ten dar, muitą, visą tą ir taip toliau. Ir važiuojat į Kauną tą automobilį pasiimti. Ir vežate servisą, tvarkotės arba pas save tvarkotės ir mėgaujatės naujų, gerų, amerikietiškų, nesupūvusių automobilių. O ką dėl gyvo apžiūrėjimo automobilių, už kurį reikia sumokėti? O pavyzdžiui, su ta E39, ką pasakytum? Šiaip paimtum tokią paslaugą, jeigu E39. Žiūrėk, aš tau pasakysiu, nebūtinai M39, jeigu bet koks brangesnis automobilis arba norit labiau, kad būtų tas automobilis jums aiškesnis, ne tik iš nuotraukų, tai pasinaudojat vėlgi BitPro paslaugom ir sumokat jiems pinigėlius, nedidelius, bet užtat automobilis bus pilnai apžiūrėtas su visom, kaip sakoma, nuotraukiniam ataskaitom, videokolais ir taip toliau ir žinosit visą istoriją tą automobilio gyvai jums parodys ir tam tikras specialistas viską pažiūrės, išaiškins ir viską žinosit nuo A iki Z. Verta, neverta, kas su to varikliu, kaip pavyzdys, jeigu imti tą M5 arba koks smūgis, reikia ten daryti kebulinius, reikės kažką virinti ar ne, nes dažnai būna, kad atrodo, kad tiesiog sparnas užlenktas, o ten iš tikrųjų būna po sparnu labai įdomu. Kaip pas BMW, kaip pavyzdys, jeigu vienas keleivio pusės lonžeronas užlenktas ir negalima bus gražiai atitampyti, bus pažeistas VIN, ko pasiekoje jūs tą automobilį negalėsit užregistruoti. Reikės per krastą, per šmastą, ekspertizės specialias daryti ir taip toliau. O tokia yra bėda. Tad, jeigu, vėl sakau, jeigu turit pinigų, jeigu perkat automobilį savo arba perkat automobilį brangesnį perpardavimui, geriau pasinaudoti, kad pažiūrėtų gyvai, kad žinoti, kas su juo yra tiksliai, ne tik iš nuotraukų. Dar žurnaliukai klausimų turit? Ne. Tai va, draugai. Paminėsiu dar kartą, jeigu reikia automobilį iš Amerikos, kreipkitės pas BitPro, jeigu reikia automobilį sutvarkyti amerikietišką, kreipkitės pas mus, mes galėsim jums padėti tiek dažymų, tiek stapelių, tiek ekspertizėm, tiek visų šitų dalykų, kad jį legalizuoti Lietuvos kelyje, su europinimais ir taip toliau. O ką daugiau, laukite sekančių serijų, greitai atvažiuoja mūsų sekėjų pirkiniai. Pasižiūrėsim, kągi jie nupirko, kiek jiems tai atsistos ir bus jiems bačka ar ne bačka. Ir pasižiūrėsim, ar iš vis, kiek žinau, tie žmonės nupirko automobilius savo, tai pasižiūrėsim, ar apsimokėjo jiems nusipirkti tą automobilį savo, kiek atsistos ta visa rinkos kaina. Ne rinkos kaina, o kiek atsistos tas automobilis po remonto ir sulyginsim su visom rinkos kainom ir taip toliau. O greitai šventės, greitai dovanėlės, parašykite į komentarus arba parašykite man, jeigu yra kažkokia nepasiturinti šeima, kur kam nors reikia sutvarkyti, ką nors, ten, nežinau, langus įstatyti, arba maisto reikia, arba ten, nežinau, gal
šeima turi kažkokį automobilį apleistą, galim jiems padėti sutvarkyti jį, paruošti ten, kaip pavyzdys, jeigu jisai ten be techninės apžiūros ir taip toliau, kad turėtų automobilį savo. Ir kuo įdomesnė situacija, tuo įdomiau bus mums, tuo įdomiau bus jums. Все, iki sekančio karto.